mėlyjei, sveiki atvykę į mano kanalą. Kada aš tik įkeliu kažkokius tai postus į savo Instagramo istoriją apie bėgimą, aš labai dažnai susilaukiu klausimų. Papasako, kaip tu tiek išbėgi, kaip bėgti, nuo ko pradėti ir panašiai. Tai šiandien sugalvojau, o šiek tiek susišiaušus, kad aš noriu padaryti jums video ir apie viską papasakoti plačiau. Tai noriu šitam video sutalpinti kiek įmanoma daugiau informacijos. Aš pirmiausia darau atsikėlusi ryte, tai pasižiūriu pro langą, žiūriu, jeigu oras lietingas ir pasižiūriu, ar oras yra saulėtas. Pažiūriu, koks oras apskritai. Taip nuspręsiu, kokią aprangą aš dėvėsiu. Dažniausiai, kai aš einu bėgioti, aš stengiuosi, nes žinau, kad aš bėgsiu ilgesnės distancijas, tai aš noriu, kad būtų mano apatinė kojų dalis uždengta ir kad būtų labai patogu. Tai aš neinu bėgioti su šortukais trumpais, todėl kad pas mane šlaunės yra didesnės ir jos, jeigu trinasi viena su kita, jeigu aš bėgiu ilgas distancijas ir suprakaituoju, paskui būna tokie nutrinimai ir man labai skaudėt pradeda. Tai aš dažniausiai nebėgu su šortukais. Dažniausiai bėgu arba su kapri trumpais trijų ketvirčių ilgumo leggingsais arba su pilnais leggingsais. Man labiausiai patinka va štai su va tokiais aptemptais džemperiukais bėgioti. Nes pradžioje, kai tik tai išbėgi, tarkim priklausomai nuo oro, dažniausiai bėgu ryte, tai vis tiek būna šiek tiek vėjelis, šiek tiek vėsiau. Bet aišku, be abejo, įsibėgant jau paskui pasidaro šilta ir taip toliau. Bet vis tiek, kad man nebūtų per karšta, aš dėduosi štai tokią aprangėlę, niekada neprisirengiu per daug. Žinot, kaip sako, reikia kuo daugiau apsirengti, kad daugiau užprakaituotum, bet iš tikrųjų visa ta filosofija to per daug didelio apsirengimo, kad tu prakaituotum, tai ne tai, kad tu sudeginsi daugiau riebalų, tavo oda nekvepuos. Ir iš tikrųjų, jeigu šitaip dažnai sportuoja, tai mėlyje galite dažnai ir susidurti su, tarkim, kažkokiais tai bėrimais ar panašiai, nes jūsų oda nekvepuoja ir visa jūsų šiluma, visa karštį einant iš kūno jūs laikote. Suprantat, ir dėl to va būna nusijėm ir visa žiūgi prakaitų, bet lygi tiek pat tu to skyčiai išprakaituosi ir bėgdamas ir su trumpom maikutėm ar su va štai tokia va aptemta bliskutė, visiškai nėra jokio didelio skirtumo. Paskui, jeigu oras yra lietingas, aš visada užsidedu lietpaltuką kažkokį. Ir tada bėgu, jeigu net ir lyja ar kažkas panašaus, man tai nėra problema. Tam va ir yra lietpalčiai, be abejo, tenai valinės būna gaila, kad tie batai sušlaptų, bet tada pasiemant užsidedat galbūt kažkokius senesnius kedukus ir panašiai. Dabar prieikime prie valinės, mėlyje, jeigu jūs bėgate lauke, ant kieto paviršiaus, jūsų sportbačiai turėtų būti su paminkštinimu. Turėtų būti specialūs bėgimo sportbatukai, nes aš turiu vaidėsiu video, yra Adidas mano sportbatukai ir jų padas yra gan tiesus. Jie tinka sportuoti salėje, ten darytis kažkokius sunkesnius pratimus, grupinės treniruotės ir panašiai, bet tik ne bėgimui. Ir mano klaida, va tada 15 km bėgau praeitą savaitę, aš išbėgau ir jau ant 5-6 km ir aš galvoju, oi velnės, taigi nesuteis aš batais. Su sportbačiais ir išbėgau, su sportbačiais, bet paskui bėgau ir galvoju, taigi, kaip man išėjo iš galvos, jau senai buvau bėgiojus, galvoju, kad man reikia specialių bėgimo batų bėgiojant. Todėl, kad kai jūsų pėda daužosi į kietą paviršių, dažnai jums gali pradėti skaudėti ar tai kelių sąnarius, gali skaudėti klubus, pačią pėdą ir panašiai, tai man va po tų 15 km buvo taip, kad jau vakarės sėdžiu ten prie kompiuterio, atsistojau nueiti ar arbatos pasidaryti ar ką, jau atsistojau ir jaučiu pėdos jau jautrios tokios, skauda visą tą pėdą. Taip, yra labai labai svarbu valinė. Ir jeigu jūs norite pradėti bėgioti, jeigu dabar susirašėt kažkokią ilgą distanciją bėgti, tai visada mėlyje aš jums pasakysiu, neskubėkit nusipirkti va štai specialių bėgimo batelių ir tada išbėgti ir bėgti su tais bėgimo bateliais. Jūs turite palengva batus pripratinti prie jūsų kojos. Jeigu jūs norite išbėgti ilgą bėgimą, jūs negalite bėgti su visiškai naujais batais. Dažniausiai, jeigu tarkime ruošiatės varžybom ar panašiai, arba dalyvausite varžybose, patartina bėgti su tais batais, kuriais bėgiojate jau, nežinau, gal net metus. Na, aišku, be abejo, jeigu tenai jie neišplyšė ir taip toliau, bet tiesiog, kad jie būtų jau minkšti ir jau jūsų pėda būtų pripratus prie jų ir žinotumėte, kad čia valinė jums tikrai nenutrins kulnų. Tai va šitas dalykas irgi labai dar yra svarbus. Na ir ką, apsirengiam. Susirašėm, tada maždaug mintise įsivaizduokite, jeigu tai nėra kažkokie stadiono ratai, jeigu žinote, kur jūs bėgsite maždaug, įsivaizduokite distanciją, kur jūs bėgsite ir ką aš darau visada pas mane, aš tave visada labai morališkai taip nusiteikiu, kad ir koks tai bėgimas būtų, ar tai bus maratonas, ar pusmaratonis, ar tai 10 km, ar 5 km, aš maždaug taip pagalvoju, kur aš bėgsiu ir aš mintise jau nusipiešiu, kaip aš nubėgsiu, atbėgsiu ir kaip grįšiu namo.
Nu, dabar mes jau visą bėgimą prabėgu, dar jo neprabėgus, jeigu suprantate, ką turiu mintį. Ir tada turiu programėlę, štai pamatysite, Runtastic. Ir aš ją visada naudoju ausise, man jį pasako, kokiu aš ritmu bėgu, kokiu greičiu, kiek aš kalorijų sudeginu, man pasako, kada būna kilometras, kada 2 kilometrai ir panašiai. Taip pat galite tą programą sujungti su Facebook'u ir paskui Facebook'e galėtų draugai ten jums spaudinėti ir kartais jausi sako, o go, go, kažkas tokio. Ten yra visokiausius garsus, gali draugai spaudinėti. Pirmą kartą, kai aš išgirdau, aš net kruptelėjau, klausiau muzikos ir kažkoks vyras sako man jausiai, I like it. Tai aš tokia apsidairiau, nieko nesuprantu, toliau bėgu toliau, kažkas vėl paspaudė, vėl I like it, aš vėl kruptelėjau ir kažkaip pamiršau, bet po to dar galvoju, čia man vaidenas ir kas, vidury muzikos tokie garsai, galvoju, nu tikrai aš neatsisinčiau kažkokio virusų į telefoną. Ir paskui grįžau ir man mama sako, mes čia tau spaudinėjom, sako, tu ar girdėjai, sakau, ką girdėjau, sako, kaip tave cheerinam, kaip raginam tave bėgti. Ir galvoju, sakau, mama, aš galvoju, kad ten kažkoks dėdas man jausia, kuždo, bet iš kur tas dėdas, ta prasme. Ir žodžiu, gali jūs draugai taip pat cheerint ir paraginti ir panašiai. Tai va, tą programėlį įsijungiat ir iš tikrųjų tą programėlę, man atrodo, kad reikia prenumeruoti, ją nusipirkti reikia, ne prenumeruoti, bet nusipirkti ir ten ar 3 farai kainuoja, ar kažkas panašaus, galima nusipirkti paprastą, kuri bus nemokama, bet jums tik tai viskas sakys iki 2 km. Jau daugiau nuo 2 km jums jau nieko nebesakys, tai yra šita paprasta. Tai jeigu norite, jeigu sugalvojat bėgioti iki 2 km, tai yra labai puiku, labai užteks jums, bet jeigu norite daugiau bėgioti ir nutoti tą pačią programėlę, pirkite, nusipirkite už 3,99 litis, ar 2,99, neatsimenu, bet žodžiu, Runtastic. Tai va, ir paskui išbėgus, mėlyje, išėjus į lauką, pasidarykite kažkokį lengvą apšilimą. Iš tikrųjų, patarsiu, tikrai darykite apšilimą, pralankstykite sąnarius, pasisukinėkite, taip pat yra viršutinė kūno dalį, taip pat yra patinė viskas, kad tiesiog tas kūnas užsidegtų, užsikurtų šiek tiek, ar ne, ir tada pradėkite bėgti. Nes būna, tarkim, ne taip pėda pastatai ir būna taip šiek tiek nykteli. Aš dabar jums sakau, kad būtinas yra apšilimas, taip jis yra būtinas. Aš kaip asmeninė trenerė galiu pasakyti, kad reikia apšilti mūsų kūnui, bet esmė tame, kad aš labai retai prisipažinsiu tai darau. Jeigu būna ryte, reikia man atsikelti, bėgti kažkur, tai atsikeliu 10 minučių prieš bėgimą. Ir jeigu ryte anksčiausiai bėgu, atsikeliu 10 minučių prieš bėgimą, kad aš turėčiau laiko tiesiog apsirengti, veidą nusiprausti, susirišti plaukus, dantis įsivalyti ir bėgti. Viskas. Ir aš tada išbėgu ir pradedu bėgti, tai aš tokiu lengvesniu ritmu ir paskui įsibėgi. Ką, mėlėjai, kaip aš bėgu? Aš stengiuosi, tarkim, kaip žingsniukai yra 1, 2, 1, 2, tai aš per vieną įkvepiu ir iškvepiu per burną. Bet nėra taip, kad tik tai per burną kvepuoju arba tik per nosį kvepuoju. Niekad nebėgu susičiaupus visiškai lūpų. Visada lūpa šiek tiek pražiotas ir taip va, kaip sako, kad aš labai oro pritrauksiu labai greitai, mane dusina ir taip toliau, tai reikia irgi priprasti. Iš tikrųjų, aš net pastebėjau šitą dalyką, mane anksčiau irgi dusino, man būdavo greužę, gerklė labai. Dar taip pat irgi tai priklausys nuo jūsų laikysenos. Jūs turite kvepavimas, įsivaizduokit, va bėgi. Bet nesusitelkit labai stipriai kvepavimą, nes jeigu jūs tik kvepuot pradėsit, tai pamirštit apie patį bėgimą, ar tai pradėsite skubėti ir panašiai, viskas turi gautis palengva. Kaip ir sakiau, kuo daugiau jūs tai darysit, tuo labiau jūsų kūnas pripras ir jums lengviau darysis. Dar vienas dalykas, jeigu jūs bėgat ir jau jums pasidaro sunku, dažnai žmonės gūžiasi. Jau atrodo iš to paskutinio, jau va taip va susigūži ir tie petukai krenta ir taip toliau. Ir yra svarbu palaikyti savo kūną tiesų, palaikykite tiesią nugarą. Kad kvepavimo takų jūs šičia nesigūšit, nesikuprinsit ir jums lengviau kvepuot, nes jūs va viską užgniaužėt ar ne, ir jau bėgi atrodo iš paskutinių, o ten jau visiškai susigūžės. Atsipalaiduokit rankas, rankytės lengvai, kūnas tiesiai, visa nugara tiesiai, ir tiesiog kvepuojat įprastai kvepuojat. Irgi, kaip ir sakau, va, nėra tokio labai svarbaus patarimo, kaip yra kvepuoti. Dažniausiai mes mokam natūraliai kvepuoti, tai irgi prie bėgimų mūsų kūnas yra ir kvepavimas, mūsų visi refleksai taip pat prisitaikys. Ir esmė tame, kad jūs, kuo daugiau jūs tai darysit, tuo geresni jūs tapsit. Čia bet kur, bet kame. Kuo daugiau darysit atsispaudimų, tuo geriau darysit atsispaudimus, kuo daugiau bėgiosit, tuo geriau bėgiosit ir panašiai. Tai va, tai iš čia toksai būtų patarimas. Tarkim, paskui išbėgus,
labai patarčiau. Mėlėjai, kai jūs bėgat, jūs pasistengite mėgautis to bėgimu. Jūs pagalvokit, būna iš tikrųjų, aš kaip išbėgu, tai man yra tokia lengva meditacija. Aš galvoju, aš turiu labai daug planų susidėlioju ir panašiai. Mąstau, kas įvyko, kas įvyks. Pragyvenu šitą dieną į priekį, kurį įvyks, žinau, ką veiks ir taip toliau. Ir paskui tiesiog likusiam dienos bėgi, man visą tai, ką aš jau susiplanavau, reikia atkartoti ir viskas. Na, žodžiu. Tai stengitės pasimėgauti, negalvokite, kad reikia labai skubėti ir labai greitai nubėgti ten kažkokį atstumą ir kad, oi, čia kuo greičiau man padaryti, nubėgti 5 km. Tiesiog jūs bėgite tos 5 km taip, kad jums būtų malonu kažkiek. Jūs užsidėkite ausinės. Tarkime, aš vat bėgu 15 km ir neturėjau ausinių, nepasėjau, bėgu ir galvoju, visai gerai būtų buvę ausinės. Ir iš tikrųjų muzika padeda. Aš galiu išbėgti 15-20 km be ausinių, man čia nėra visiškai jokia problema, bet su muzika būtų smagiau. Bėgi ir ten prisimeni kažką ir iš tikrųjų muzika duoda prisiminimų ir tada tiesiog to mintis nuplaukia kažkur toliau nuo to pačio bėgimo ir tu negalvoji apie tai, kaip tu bėgi, tu tiesiog bėgi ir klausaisi muzikos ir apie kažką kitą galvoji. Tai va šitą va patarsiu padaryti, tai pasiimti kažkokį tai ausinuką ir panašiai klausytis muzikos. Ir man anksčiau būdavo, sakykime, aš kai mažesnė būdavo, aš labai nemėgdavau ilgų nuotolių. Ir kada man reikėdavo bėgti ilgus nuotolius, aš irgi man visada labai ir tą gerklę graždavau ir panašiai. Ir bet sakau, esmė tame, kad neskubėkit. Jūs išbėgat tokia distancija, kokia jūs išbėgot startę, būtų idealu, jeigu jūs ir finišuotumėt su tokiu greičiu. Tiesiog išlaikykite visą tą ritmą. Išlaiko tą ritmą, bėgat ir neskubot, jūs niekur nelekėt, niekas jūsų nesivėja ar ne. Na, aišku, jeigu vejas, tai jau tada skubėkit. Bet jūs išeinat pabėgioti, kad geriau būtų jūsų širdeliai, jūsų kvepavimui, ar ne, kardiovaskular visai šitai sistemai. Ir mėlyje, pradėkite bėgioti, nubėkit kilometrą. Nubėkite vieną dieną kilometrą, nubėkite visą savaitę, bėgiokite kiekvieną dieną po kilometrą, jeigu pati jau rašy čia pradžia. Tas kilometras tai tikrai nėra daug. Mėlyje, kilometras yra apie 7 minutės, skaitykime, ar ne, bėgimo, maksimum. 7 minutės bėgimo yra kilometras, 7 minutės tai čia yra visiškas niekas. Nubėkite kilometrą, pasižiūrėkite, kaip jaučiatės, paskui nubėkite 2, nubėkite 3. Nusistatykit, kad iki mėnesio galo aš išbėgsiu 5 kilometrus. Jeigu išbėgat 5, nusistatykit, kad iki kito mėnesio galo aš išbėgsiu 10 km. Ir tai po truputį dėkit. Ir kaip ir sakiau, kuo dažniau tai darysite, tuo lengviau tai taps. Mėly, jeigu norite, jeigu jums įdomu, aš esu parašiusi savo bloge www.misfit.lt apie tai, kaip aš bėgu maratoną. Jūs galite rasti visą straipsnį, aš parašiau savo mintis, kaip aš jaučiausi, kas vyko ir taip toliau, ir kaip aš jį išbėgu ir panašiai. Bet jeigu jums įdomu, leiskite komentaruose žemiau žinoti ir aš tada sukursiu video, papasakosiu jums, kaip bėgti maratoną, patarimus ir panašiai. Todėl, kad aš labai daug patarimų buvau gavusi iš kitų, kuriem užsiminiau, kad pabėgsiu maratoną, labai daug įspėjimų visokių ir panašiai, bet nesakysiu, spjoviau, bet tiesiog stengiausi negalvoti visiškai nieką, ką man žmonės sako, ir daryti taip, ir jausti savo kūną, ir pažinti save, ir žiūrėti, kaip man gausis. Ir štai nubėgau maratoną praeitais metais. Na ir ką, mėlėjai, labai tikiuosi, kad šis video padėjo ir patiko. Jeigu patiko, spaudžiam like mygtuką ir prenumeruojam mano kanalą. Jūs galite mane sekti Facebook'e ir Instagram'e misfit.lt. Ir susitiksime mes kitame video. Ačiū labai, kad žiūrėjote, ir iki.